Žvakės tokios geros, kad žmonės net netiki, jog tai rankų darbas. Kai kurie rašo, kad jas tiesiog nuperkam iš parduotuvės ir užklijuojam lipdukus. Tai šiandien atvažiavau pas sesę į dirbtuves ir parodysiu jums visą procesą, kiek daug smulkių detalių įeina į tą žvakės pagaminimą. Tai mes turim kaitlentę, turim lipdukus, aš nežinau kažkokius, termometrą, ten matot fone taip pat metilinės dagtis. Taip pat naudojamos yra svarstyklės, visą laiką yra žvakės daromos su pirštinėmis, o dabar atsversim 200 gramų, kadangi žvakėse vaško yra 200 gramų, bet visą laiką jo įdedame, atskleisiu paslaptį, šiek tiek daugiau. Tai pavyzdžiui, kaip čia matote, 207-206 gramai ir pradedam kaitinimą ir vaško lydimą. Net ir dangteliai būna dar mediniai be gumyčių, tai reikia ir tas gumeles patiems užsidėti. Patikriname, kaip viskas. Tada sesė jas išblizgina tiesiog, kad jos spindėtų, nebūtų jokio trūkumo. Beveik vaškas jau išsilydė. Aišku, negalima bet kokios temperatūros vaško pilti. Dar yra reikalinga tam tikra temperatūra. Tai palaukiam, kol atvės. Taip pat indas yra pakaitinamas dar prieš vaško lydimą. Parašykite komentaruose, ar vis dar atrodo, kad čia pirkta iš parduotuvės.